Kovai, kaip ir kiekvieną antradienį, taip ir šį neišimtis. Mūsų eterė laida Išbandymas valdžia. Tai laida, kurioje dalyvauja tik įtakingi ir sprendimus priimantis politikai. Vienas tokių ir šiandien mano laidos svečias. Tai yra opozicijos lyderis Saulius Skvernelis. Gerą dieną, ponė Skvernelį, dėkui Jums, kad radėte laiko dalyvauti mūsų laidoje. Ir galbūt pradėkime nuo aktualios, kuri įvyko prieš keletą valandų. Jūs buvote susitikę su prezidentu Gitanu Nausėda ir jūs kalbėjote apie Seimo darbą, taip pat išsakėte savo poziciją, kad valdantieji nesiskaito su jumis dirbančiais ne valdančioje daugumoje. Kas konkrečiai jūsų netenkina? Na, mes aptarėm tokį, galbūt, 8-9 mėnesių darbą Seime, kaip jisai vykdomas yra, kokie įstatymų projektai pasiekia, ar apskritai Seimą pasiekia, kaip užpildomos darbotvarkės yra, kaip reikia po poziciją įsikovoti savo teises, kad įstatymų projektai būtų traukiami pagal statutą į Seimo darbotvarkę, tai tenko kreiptis ir nekartai Etikos ir procedūrų komisija, kada įstatymai neprijungiami prie pagrindinių įstatymų arba kada teikėjas yra nuo pozicijos, o pozicija yra atskiriama. Apie patį ne vieną kartą buvusi tokį faktą perbalsavimą, kada iš tiesų valdantiesiems netinka balsavimo rezultatai, yra paskelbiamas perbalsavimas. Na ir daugelį kitų tokių dalykų, bet tiesiog tą virtuvę prezidentas puikiai žino, tikrai tai nebuvo asmeninis akcentas. Ir iš esmės yra politinė darbotvarkė, šiuo metu esanti politinė darbotvarkė tiek vidaus, tiek ir dalinai užsienio politika taip pat buvo paliesta, nes taip pat turim kolegą Seimo narį, komiteto pirmininką, kuris kelia skandalą po skandalo tarptautinėje erdvėje. Ir, ponė Skvernelį, tikriausiai neprieštarausite, kad tai iš esmės yra normalu, nes ir jūs pats, būdamas valdančioje daugumoje, esate sakęs, kad tai tik politika ir nieko asmeniško. Ne, be abejo, tai politika, čia mes negalim sakyti, žinot, mes dabar pykstamės su valdančiaisiais, kad kažkas tai yra, na, jie vienokie ir kitokie yra. Tikrai ne, tai yra politika, tai yra politinė virtuvė, bet tie patys valdantieji dar prieš keletą mėnesių buvo opozicijoje ir graudžiam krokodilo ašarams verkė, kaip čia blogai yra Seime, o dabar elgiasi, na, visiškai netgi kitaip, gerokai drastiškiau, negu buvo elgiamasi tuomet Seime. Bet iš esmės, tikrai tai nereikia sureikšminti, tai yra Seimas yra diskusijų vieta, svarbiausia, kad būtų, na, tie asmenys, kurie ateina į valdžią ir tam poziciją, jie nepamirštų, kaip galbūt buvo opozicijoje. Ir, na, tikrai tai yra demokratijos išraiška, nesvarbu, kad vienas politikas labai aukštas buvo pasakęs apie demokratiją, kas tai yra, kada mažuma paklūsta daugumai, tai visgi opozicijos teisės yra svarbus, stipri opozicija yra svarbi, tai valdantiesiems nuo to yra tik tai geriau. Tai aš tikrai čia nesureikšminu ir tikrai matyti, čia ne tie akcentai buvo ir pas prezidentą išsakyti ir kalbėti. Tikrai taip, vienas iš tų akcentų aptartų demokratijos išraiškų pas prezidento, ko gero, buvo kalba apie tiesioginius merų rinkimus. Pone Skvernelį, du variantai Seime, ko gero, bus jūsų svarstymui. Vienas Seimo pirmininkės Viktorijos Šmilytės Nilsen, kitas socialdemokratų parinktas. Kurį Seime merų variantą rinkimų palaikysite jūs? Na, mes tikrai norėtume, kad būtų atsižvelgta, tai yra ne tiek socialdemokratų, kiek savivaldybių asociacijos yra visos, praktiškai visų merų sakyta pozicija, kad įteisinti de facto tą situaciją, kurioje dabar. Ir tikrai mes palaikysime ir pritarsime šitam sprendimui. Tačiau yra ir kitas niuansas, ar tikrai Seime atsiras konstitucinė dauguma, kuri galėtų pritarti, taip vadinamam, socialdemokratų dabar įregistruotam arba savivaldybių asociacijos projektui. Tai kiek man tenka bendrauti, tikrai bendrauju ir su kolegomis iš pozicijos, matyt, kad palaikymo nebus absoliučiai tenai, dėl to turime ieškoti ir kompromisinių variantų. Tai manau, Seimo pirmininkės pateiktas projektas, kuris dar nėra registruotas, bet bus pateiktas, jis yra kompromisinis ir reikia ieškoti tarp tų dviejų sprendimų, surasti patį optimaliausią. Aš manau, kad visgi turim pasielgti taip, tai turėtum pademonstruoti ir politinę išmintį, kad nebūtų taip, kad atėjus savivaldos rinkimams apskritai nebus reglamentuojančių įstatymų ir reikės mums nežinia, kokia tvarka ar kokiu būdu rinkti tik savivaldybės tarybos narius, tiek ir merą. Dėl to reikia surasti kompromisą. Dabar startinė pozicija yra tokia, yra du projektai. Kalbama, kad jiems pateikimo abiems bus pritarta, po to komitete bus svarstymai, bet kokiu atveju mūsų misija yra tikrai, ką mes ir pasisakome, labai aiškiai įteisinti tiesioginius mero rinkimus su iš esmės tą pačiais įgaliojimais, kuriuos turi dabar. Modelis pasiteisino, pasitvirtino,
labai gerai priėmė visuomenė, jie tikrai jaučiasi dalyvaujant į savivaldos valdyme ir mūsų politikų uždavinys yra iš tikrųjų tą lūkestį atliepti. Tai aš manau, kad yra ir vienas, ir kitas variantas yra, kad bus pateikimai labai gerai, bet reikės surasti politinį kompromisą, surinkti konstitucinę daugumą, kad būtų pritarta konstitucijos pataisom. Gerai, pasukime šiek tiek pokalbį kitą temą. Gerbiamas Sauliau, ar jau atsikvėpėte nuo apsaugos pareigūnų, kurie jūsų nebepersekioja ir jūsų namai nėra nuolat stebimi videokamerų? Na, aš manau, kad pareigūnai tikrai nepersekiojo, jie mane tikrai saugojo, tai darė kokybiškai, labai profesionaliai, be galo su dėl to aš jiems dėkingas, tikrai galiu pasidžiaugti ir didžiuoti šitą profesionalią vadovybės apsaugos tarnybos komandą. Aišku, tai yra saugoma asmeniui, kaip ir tiem pareigūnam, tam tikras nepatogumas, tikrai tai yra nauja praktika. 4 metai, atrodo, galima priprasti, sunku prie to priprasti. Tai dabar tas vėl buvimas paprastu asmeniu, nesaugomu asmeniu, tikrai turi gerokai daugiau privalumų, negu buvo anksčiau ir aš dėl to labai džiaugiuosi. O tiems vyrams ir moteriams, kurie saugojo tiek mano namus, tiek mane ir mano šeimą, aš tikrai visą laiką liksiu dėkingas, nes jų darbas yra labai sudėtingas, labai sunkus, psichologiškai sunkus ir jie tą darbą atlieka labai profesionaliai. Tai kalbant apie darbą Seime ir lyginant su darbu vyriausybėje, Seime, kiek suprantu, ne tik dėl to, kad nėra apsaugos, bet ir dėl pačio tempo darbas yra lengvesnis. Na, nėra kas slėpti, aš dabar galėčiau sakyti, žinot, tokio sunkaus darbo kaip Seimo nario palyginus vyriausybė nėra, bet tikrai ministro pirmininko darbas ir vyriausybės, aišku, darbas tikrai yra, matyt, pats atsakingiausias, sudėtingiausias, reikalaujantis daugybės ir žinių, ir išmanimų, ir sprendimų prieimimų, kur tu negali už nugaros atsisukti, pasikonsultuoti. Tai tikrai nepalyginami dalykai, bet tai yra natūralu, yra. Tai yra įstatymų leidžiamoji valdžia dabar, o vykdomoji valdžia visą laiką yra pagrindinis krūvis ir pagrindinė atsakomybė. Tai čia tikrai negalime lyginti, tai tikrai visiškai skirtingos atsakomybės, skirtingas krūvis, skirtingas stresas ir skirtingos emocijos. Ar dabar to lengvumo darbams nuveikti Seime jums priduoda ir tai, kad ponas Karbauskis atsisakė savo Seimo nario mandato ir dabar Seime nėra 2 partijos lyderių? Ne, nemanau. Manau, bent jau ir aš galvoju, ir kad ta praktika 4 metų parodė, visgi tas nuolatinis buvimas Seime ir greta, jisai turi daugiau pliusų. Ir manau, kad ir netgi šiuo metu, jeigu būtų Ramūnas Seimo narys, man būtų gerokai paprasčiau ir savo sprendimus matyti gyvenyti, ir pasitarti, ir strategiją kažkokią, tai ir taktinę sudėlioti. Dėl to tas atstumas jisai yra visgi skiriantis, kada tu neverdi toj virtuvėje, nesi viduje politinių įvykių, šiek tiek nuo šalyje, nors tik tai stengiasi būti aktyvus ir dalyvauja visur, tiek ir frakcijos posėdžiuose pagal poreikį, tiek ir šešėlinė vyriausybė vadovauja, bet tai yra daugiau, manau, kalbant apie politinius tikslus, tai yra daugiau minusas negu pliusas. Jeigu jisai būtų Seime, manau, būtų gerokai paprasčiau. Galite vardinti tuos kelis minusus, kurie yra pagrindiniai, kurie, na, jum galbūt apsunkina gyvenimą Seime, nesant Ramūnui Karbauskiui kartu su jumis kaip pagalbininkas, dar viena ranka papildoma? Ne, gyvenimo tikrai neapsunkinas, yra tiesiog darbas, bet yra, tu turi šalia kolegą, su kuriuo, bet kuriuo momentu gali prieiti, pasitarti, apsitarti, pasirinkti vieną ar kitą sprendimą, galiausiai pasišnekėti politiniam aktualiam tom, kurios būna šią minutę. Negali atidėti kažkada tai vėliau tų susitikimų gyvų, kada tu nesi šalia, tai iš tikrųjų netrūksta. Ir dėl to ir komunikavimo visokie klausimai kyla, ir kaip minėjau, ir sprendimų prieimimas. Ir tikrai vis tiek, kai tu esi komandoje vietoje, tai yra paprasčiau. Tai dėl darbo organizavimo, mano darbo efektyvumo būtų geriau, jeigu būtų Ramūnas likęs Seime. Bet ponas Skvernelį, jūs frakcijos kolegų Seime tikrai turite ir ne vieną dešimtį, bet ne su visais bendraujate, dėl ko nesutarėt? Na, turbūt, jeigu tai pasakyčiau, kad bendrauju su visais, 32, o galbūt yra vienas ar du žmonės, su kuriais gal mes ir taip, aš nesakyčiau, kad aštriau, bet nuomonės skiriasi pakankamai dažnais klausimais arba diskusijos įsivelia kažkokios. Tai, bet tai vėlgi nieko asmeniško, kaip sakoma, tai yra politika, mes nesiginčinam dėl kažkokių tai asmeniškumų, mes ginčinamės arba ieškam sprendimų dėl taktinių dalykų, dėl įstatymų projektų, dėl geriausio sprendimo, ar ten, sakykime, įstatymo projektą teikti, galbūt ar tik tai pareiškimą padaryti, ar dėl personalių, dėl kandidatūrų. Tai yra natūralu ir, na, nematau čia iš tikrųjų nieko keisto, tai negali būti. Mes, sakau, su absoliučia dauguma frakcijos, tikrai aš
Džiaugiuosi, kad per tuos metus, kuriuos teko dirbti su tam dalim žmonių, kada buvo Seime, dabar naujų yra nemažai žmonių, tikrai mes pakankamai gerai kolegiškai sutariam ir kolegiškai, ir draugiškai. Na, aišku, visi mes turim savo charakterių bruožų matyti, kažkam tai nepriimtinas ir aš esu, kaip ir man kažkas tai galbūt, na, užkliūna daugiau, bet tai irgi, o čia yra tik dėl kurio klausimo, dėl kurio įstatymo projekto gal pakeitimo kyla daugiausia diskusijų tarp valstiečių frakcijos narių. Ne, aš nenorėčiau tikrai mūsų ten virtuvės išdešinėti, kažkur tai skleidinėti. Mes visais klausimais diskutuojame, iš tikrųjų mes ieškome dabar ypatingai nauji mūsų frakcijos nariai, Linas Kukuraitis, na, jau Tomas Tomilinas nėra, aišku, senas, bet yra Ligita Girskinė ir kiti kolegos, kurie įsijungia. Nes tikrai diskutuojame visais klausimais. Nėra pas mus tokio, kad yra kažkokia pasakyta nuomonė taip ir nediskutuotina. Net ir tuo jautriu valstiečiams klausimu dėl partnerystės, diskusijos vyko, buvo ir jos nesibaigė, jos tikrai toliau bus. Ir tikrai mes čia skiriamės galbūt kai kurių nuomonė, kad tas klausimas turi būti sureguliuotas, ką sutarėm, kad tai neturėtų būti alternatyvi santokos koncepcija, bet tai ir neturi būti, bent jau mano nuomonė ir kai kurių mano kolegų nuomonė, kad tai neturi būti ir komercinis ūkinis veiklos apibrėžimas tarp dviejų žmonių. Bet aš kiek suprantu iš to, ką jūs sakote, vienalyčių asmenų gyvenimas kartu kažkokiu tai būdu, šiuo atveju priimtinų valstiečiams, jis bus sureguliuotas, nes priešingą atveju jūs pažeistumėte savo išsakytai pozicijai, kurią išsakėte 2020 rugpjūčio 3 dieną, pareiškęs, kad mums politika neturi išskaičiavimo, mes rūpinamės kiekvienu Lietuvos žmogumi. Be jokios abejonės, aš manau, kad vienokia ir kitokia forma tai turi būti padaryta. Dabar tik tai kaip turi būti padaryta, kad aš jau minėjau, negali būti iš tikrųjų nekreipta dėmesio į konstituciją ir tuos nuogastavimus, kurie yra išsakyti dėl alternatyvios santokos instituto atsiradimo šalyje. Ir aš, kai sakau, savo nuomonę pasakau ir dalies kolegų frakcijos, kad tikrai neturi būti taip, kad tie žmonės, kurie yra gyvenantys realiai kartu, jie būtų jų santykis reguliuojamas kaip komerciniai ūkiniai veikla. Tai tikrai taip nėra. Bet ar surasim kompromisą, mes pasiūlysim variantus, o žiūrėsime, bet visgi tai yra dabar valdančiųjų atsakomybė. Jų yra įsipareigojimas, jų rankose yra gale ir jie turi daryti viską, kad ta teisės norma, kuri yra įtvirtinta, yra seniai civiliniam kodekse dėl partnerystės, jinai vienokia kitokia forma būtų priimta. Dabar tai yra jų atsakomybė. Jeigu jie ieškos kompromiso, tai kompromisas yra galimas. Ir aš bent jau pasiryžęs su kolegomis tą kompromisą ieškoti. Bet jeigu bus daroma, kai buvo bandymas padaryti, užregistruojama, pateikiama, ir iš karto į plenarinį posėdį einama, tai čia ne kompromisas ir čia ne dialogas. Bet ponas Skvernelė, valdančiojo atstovas Tomas Vytautas Raskevičius, jis pristatydama šitą partnerystės įstatymą, jis sakė, tai yra labai kompromisinis sprendimas. Iš to labai kompromisinio įstatymo pateikto Seime, už kurį jūs balsavote, kokios dalys jums buvo labiausiai nepriimtinos? Aš manau, kad turbūt pats partnerystės apibrėžimas, galbūt nereikėjo labai išplėtoti, kas tai yra, tai būtų galima padaryti gerokai paprasčiau ir trumpiau. Taip pat manau, kad susilaukė kai kurie niuansai dėl galimybės turėti partnerio pavardę arba dvigubą pavardę. Taip pat pati registracijos forma, iš esmės tai yra prilyginta civilinės metrikacijos įstaigos atitinkamam juridiniam faktui, arba kaip vienam iš svarbiausių mūsų gyvenimo civilinių faktų. Na ir dar yra keletas tokių niuansų, kur mes iš tikrųjų taip pat ir partnerystės pasibaigimo pagrindai, dėl kurių, manau, tikrai ta nuomonė yra tokia, bent jau mano tokia, ir galima šitomis temomis bandyti ieškoti kompromiso. Gerai, pakalbėkime dar kitomis temomis, nes laikas senka ypatingai sparčiai. Ponės Skvernelė, kalbant apie darbus, kuri vyriausybė geriau tvarkosi su koronavirusu ir pandemija esančia Lietuva, jūsų buvusi ar dabartinė ponios Šimonytės vadovaujama? Na, turbūt tikrai aš reikėjau pasakyti, būtų keista girdėti, kad kitaip. Aišku, kad mūsų vyriausybė geriau tvarkėsi. O jeigu be jokio kalbant, tai yra visiškai skirtingos situacijos. Tai yra tai, ką patyrėme mes, tai yra visiškai nežinomybė. Ir sprendimus, tos, kuriuos reikėjo priimti, nestandartinius greitai, nebuvo laiko, kad dabar šita vyriausybė daro, na, turi laiko, bijo priimti sprendimų, ieško procedūrinių dalykų, labai planų. Mes to laiko neturėjome, mes nežinom, nei kas priešas yra, nei ką daryti, visko truko, nieko nėra, valstybėse, tarp valstybių užsienyje, partnerių baisus vyksta karas, jokio solidarumo, nieko panašaus nėra, kas dabar yra. Galiausiai skiepų nebuvo.
galiausiai nebuvo medikų paskiepintų visų, nebuvo tiek persirgusių žmonių. Tai yra du skirtingi dalykai. Aš manau, kad mes tą iššūkį tikrai išlaikėme ir pakankamai gerai, ką ir parodė, tos pirmos bangos faktiškai dėl mūsų sprendimų Lietuvoje ir neįvyko. Kalbant apie dabartinę situaciją, tai aš dabar nebenorėčiau tikrai vėlgi tos užsimti kritiką, bet aš manau tikrai, kai kurie sprendimai, kurie buvo padaryti, buvo nelogiški, pertekliniai ir pasekmes mes jausime labai. Na, ypat vieną iš pavyzdžių galiu tikrai akcentuoti, matyt, tą visi supratome, kad vaikų eliminavimas iš švietimo sistemos sukels ilgalaikės pasekmes. Nors buvo žadama, kad tai yra prioritetas, kad tai bus pirmieji, kurie sugrįš į normalų gyvenimą, o gavosi paskutiniai ir tai yra didžiulė žala. Taip, kad, na, kiekvieną tą etapą turi vertinti, matyt, ekspertai, politologai, rinkėjai galiausiai, aš manau, kad na, kiekviena ta vyriausybė, man atrodo, kad mes tikrai, su kuo mes susidūrėme, tikrai nelinkiu jokiai vyriausybei, kad pasikartotų analogišką situaciją. Tikrai nelinkiu nuo širdžiai. Ir pripažįstate, kad antrojo karantino paskelbimas buvo šiek tiek pavėluotas, ką padarė jūsų valdžia. Jeigu būtumėm padarę šiek tiek anksčiau, tai tada būtų ir jų pasibaigęs. Tikrai nepripažįstu, nes tai nebūtų nieko pakeitę, mes tikrai elgėmės pagal skaičius, nes dabar, matot, valdantieji irgi negali pasakyti, na, kada karantinas baigsis. Nėra jokių skaičių. Tada mes buvom, jeigu prisimint, pasitvirtinę tą vadinamą šviesaforo principą ir labai aiškus kriterijus, kada turime vėl įvesti karantiną ir mes įvedėjom lapkričio pradžioje, kada tie skaičiai jau reikalauta padaryti ir kas dvi savaitės griežtinome. Tai naujoji vyriausybė iš esmės kažko tai kardinalaus nepakeitė. Jie paėmė, tik uždarė visą ekonominę veiklą, smulkų vidutinį verslą, kur buvo galima tą daryti su ribojimais, kad mes buvom palikę. Ir, na, priėmė tą tikrai, manau, nelogišką, neproporcingą ir per griežtą sprendimą uždaryti žmonės savo savivaldybėje. Pritariu, kad tai būtų daroma per tas didžiasias šventes, kurios buvo tikrai veiksminga priemonė, bet kasdien, vertinant, kad yra keli šimtai tūkstančių vienišų žmonių, taip irgi suduotas yra milžiniškas smūgis tiems žmonėms, šeimoms ir jų artimiesiems. Ir tikrai nemanau, kad mes pavėlavom kažką tai įvesti. Mes tikrai darėme viską nuosekliai, bet nepamirškime, nebuvo vakcinų, tai yra ruduo, viruso pakilimas, vėjų susirgimai visą laiką mus rudenį tais mėnesiais lydėdavo, plus po rinkiminis laikotarpis atėjo laisvė. Rinkimai pasikeitė, viską draudžianti kabutėse valdžia nustumta ir atsipalaiduokime. Tas atsipalaidavimas ir įvyko. Gerai, tai ką dabar pasiūlysite, jeigu dar nepasiūlyte valdančioje daugumai, kad rudenį vėl netektų įvesti tų griežtų karantino ribojimų? Na, matyt, reikėtų paimti tą atmintinę, kurią mes palikome išeidami iš vyriausybės, kurį vardinome ir aprašėme labai aiškiai ir savo padarytas naklaidas. Ir parašėme tokie kaip ir į ateitį, ką reikėtų daryti ir spręsti, ką nedelsint, ką perspektyvoje, kad, na, būtum pasiruošusi tolimesnį situaciją. Mes nežinome, bus ta trečia banga, nebus ketvirta, penkta, šitas susirgimas į kokį perės, tai bus tik tai pandeminė, vienkartinė pandemija, ar bus ilgalaikės problemos, dėl to reikia nebijoti priiminėti sprendimų. Labai blogai, kad sprendimus vėluojama priimti. Žiūrėkite, vakcinacija jau iš esmės savo piką turbūt peržengė. Ponas Skarnelė, atsiprašau, įsiterpsiu. Kur buvo atmintinė, vyriausybė ar sveikatos apsaugos ministerija? Nes ponas Dulkys sakė, nieko nerado. Vyriausybė, ponas Dulkys tikrai matau, kad daug ko neranda, jis ir sugeba 20 vagonų nerasti, nors 20 vagonų turbūt ir nėra, bet reikėtų galbūt nebeieškoti, kas ką randa, kažkas, kas buvo, bet bandyti patiems pradėti dirbti. Tai tikrai jau laikas yra. Gerai. Apie darbus kalbant, jau ko gero reikėtų sakyti, paskutinės dienas skaičiuojate kaip opozicijos lyderis, nes turėsit vairą perleisti kolegai iš kitos partijos dirbančios opozicijai. Kokie planai, kai baigsit šitą darbą? Na, liko nebedaug Seimo posėdžių ir tikrai rudens sesijoje bus rotacijos principu kitas lyderis. Aš manau, kad ką mes galėtume dar pasiekti šitam etape, kalbant apie opoziciją, tai būtų tikrai gražu ir smagu, jeigu mes galėtume turėti bent jau didžiąją dalį opozicijos susivienijusios. Tai aš kalbu apie dar papildomą regionų frakciją atsiradusią. Ir mes jau galėtume pradėti iš tikrųjų spręsti tos klausimus, kai matysim, kad tu tikrai reikės mūsų pagalbos, kalbant apie svarbiausių įstatymų pakeitimus, kurie valdantieji visgi atneš, kažkada tai turės.
Šį kartą, šioje sesijoje mes dar sulauksime tokių asmeninių tik tai biudžeto ir su juo susijusių įstatymų pakeitimų. Nežinau, kaip jiems seksis, bet kol kas tai tokios preliminarius pokalbiai vyksta, kokie mūsų bus nuomonė. Bet iš esmės mes tikrai per tą pirmą tikrą sesiją, daugiau mažiau matyti perpratom ir tos pozicijos ir pozicijos žaidimo taisyklės, bandė maksimaliai susikoncentruoti, susijungti bent jau pagrindiniais darbotvarkės klausimais. Gaila, aš sakau, kad kol kas socialdemokratų frakcija yra tokia nuošalyje. Ir manau, kad vis tiek, bet kokiu atveju mes tos temos nepaliksime ir bandysime iki rudens galbūt ir socialdemokratais rasti kokį tai sprendimą. Dar reikės rasti sprendimą dėl Baltarusijos pasienio, ten ypatinga situacija pastaruoju metu. Pone Skvernelį, jūsų požiūrio kampas yra išties platus, daugybė skirtingų pozicijų ėjote susijusių su situacija. Jūsų požiūriu, ar viskas yra tinkamai daroma, kas šiuo metu yra daroma, kad užkardyti nelegalių migrantų keliavimą iš Baltarusijos į Lietuvą? Na, aš matau pastangos, kurios yra dedamos, bet tikrai pasitikiu ir džiaugiuosi, kad yra vidaus reikalų sistemos tarnybų vadovai, kurie yra kompetentingi ir protingi ir ryštingi, tai čia galbūt nuo politinės valdžios kol kas nelabai kas ir priklauso, nes jie tiesiog savo darbą dirba. Aišku, reikia ruoštis pačiam blogiausiam variantui ir šiandien dienai manau, kad tą reikia pademonstruoti labai aiškiai su visom maksimaliom pajėgom, kad mes sieną savo kontroliuojame. Jeigu tie bandymai, kurie buvo padaryti, visgi tai yra buvo bandymai, su tam tikra valstybės pozicija, kitos valstybės, mūsų kaiminės valstybės pozicija, na, pasižiūrėti arba, kaip sakoma, pačiupinėti mūsų atsparumą ir sienos kontrolės užtikrinimo efektyvumą, tai jeigu tai yra tik tai bandymai, tai turėsime artimiausiu metu matyti mes gerokai didesnius srautus kontroliuojamus iš vienos valstybės, kurie bus siunčiami į Lietuvos pusę. Ir tada jau įsijungs daugiau tokių politinių sprendimų, tai yra politikam reikia surasti lėšas, jeigu norime stiprinti fizinę sienos apsaugą ar techninę, tai yra tiek žmonių klausimas, žmogiškasis resursas, tiek ir techninis resursas. Ir tos klausimo labai aiškus įtraukimas į ES darbotvarkę. Kad nebūtų taip, kad kažkada tai atsitikus krizei pietų Europoje, mes matėme, kad buvo Italija ir Graikija palikta likimo valiai. Tai labai svarbus akcentas, politinis akcentas, kad šiandien visose sostinėse žinotų, kad tai yra ne Lietuvos Baltarusijos siena, o tai yra ES ir Baltarusijos siena. Ir Lietuva, kaip tuo metu solidari valstybė, mes tą buvome, mes darėme, sulaukėm daug priekaištų tarp kitko, kad elgėme solidariai. Tikrai padėjome užtikrinti sienos apsaugą prie pietų mūsų ES sienų. Dabar mes lygiai tokio pačio solidarumo ir atsakomybės taip pat galime reikalauti ir iš partnerių, tame tarp ir užsienio valstybių, tame tarp ir pasieniečių agentūros Frontexo. Tai čia yra politinės lyderystės demonstravimas. Ir tą turi daryti nuo prezidento iki vyriausybės vadovo ir vidaus reikalų ministro. Pone Skvernelį, patikslinkite, ką turėjote mintį sakydamas prasčiausias scenarius. Koks yra prasčiausias scenarius jūsų manimu ir ar reikėtų jau skelbti ekstremalią padėtį, kurią dabartinė vidaus reikalų ministrė ponia Agnė Bilotaitė sako, dar skelbti nėra būtinybės? Matote, aš tikrai nedisponuoju dabar tą informaciją, tai ypatingai slapta informacija, kuri prieinama yra valstybės institucijų vadovams. Nes tas monitoringas net nebejoju ir tikiu, kad taip yra, kaip ir buvo, jis vyksta, kas vyksta Baltarusijoje ir Rusijoje. Na, žinant dar man savo praeities istoriją, kada teko būti ypatingai vidaus reikalų ministru, žinant tuos realius skaičius, kiek nelegalių migrantų yra buvusios taip vadinamos Sovietų sąjungos respublikų sukaupta Rusijoje ir Baltarusijoje. O nekalbant jau apie tai, kad dabar iš naujų konfliktų zonų, sakykime, kiek jos laisvai leidžia įvažiuoti, tai skaičiai yra įspūdingi. Tuomet buvo sakoma, kad na, jeigu ką mes galime iš tikrųjų nematyti, kaip jie eina ir tarp eilučių tokios frazės nuskambėdavo, tai jeigu iš tikrųjų bus tokia akcija koordinuota ne tik tai iš Baltarusijos, bet iš dar toliau ir tie visi žmonės, kurie dėl Sovietų sąjungos subirėjimo, dėl ekonominio skirtumo tarp tų buvusių Sovietų sąjungos respublikų, kurie gali keliauti laisvai tos buvusios vadinamos NVS teritorijoje, jie bus organizuotai pasiūsti per Lietuvos, sakykime, Baltarusijos pasienį, tai iš tikrųjų bus didžiulė problema ir humanitarinė tame tarpe. Dar to reikia ruoštis ir tas, kas palapinių miestelis pastatytas, tai irgi teisingi žingsniai yra. Reikia ruoštis ir tai humanitariniai galimai įtampai, bet reikia jos nedaleisti. Reikia tikrai demonstruoti šiandien ir parodyti anai pusiai valstybės ir gebėjimą ir svarbiausia pasiryžimą užtikrinti mūsų sienos neliečiamybę.
Taip, ponios Skvernelė, ar nereikėjo spartinti tvoros statybos šiame Baltarusijos ruožinės? Jūsų vadovavimo laiku buvo daugiau resursų metama pastatyti tvorą ir užtikrinti saugumą ties Karaliaučiaus sritimi. Matot, reikėjo reaguoti pagal situaciją, kuri susiklošiusi tą minutę. Iš tikrųjų, siena su Rusija tapo ypatingai po tų visų įvykių, kas buvo Ukrainoje padaryta, plus kontrabanda, tai išties įdiegus modernę apsaugos sistemą, tai nėra tvora tarp Kaliningrado ir Lietuvos, nėra absoliučios tvoros, yra atskiruose ruožuose, bet yra kombinuotos priemonės, moderni sistema ir tvora, iš tikrųjų, leido praktiškai eliminuoti visiškai kontrabandą ir iš esmės ir cigarečių taip vadinama kontrabandą ir nelegalių migrantų kontrabandą. Tai buvo daroma, su Baltarusija mes situaciją turėjom kitokią, nepaisant to, kad tikrai valstybė pinigų visą laiką trūko ir buvo vis tiek investuojama į sieną, sienos apsaugą ir mes artėjame prie 40 daugiau procentų jau palaipsniui ir tas buvo numatyta daryti toliau, bet nepamirškime, kad mes turėjome ir tada kitą iššūkį, tą pradėjo Butkevičiaus vyriausybė, reikėjo mums pabaigti, nes mes turėjome visiškai nustekentą krašto apsaugos sistemą, be žmonių, be ginkluotės, be infrastruktūros ir tikrai milžiniškos sumos buvo investuojamos į mūsų saugumą, atkuriant iš esmės krašto apsaugos sistemą, jie padarant šiuolaikišką, modernę NATO standartus atitinkančią kariuomenę. Taip, kad čia priekaištauti, žino dabar, kad čia yra įtampa prie Baltarusijos sienos tikrai negalima, nes buvo tam tikri prioritetai. Pinigų niekada nėra tik, kiek reikia. Dabar valdantieji elgiasi kitaip, jie skolinasi be ribos jokios, nors mus to kaltino, bet iš tikrųjų ta investicija reikalinga ir kada mes skiriame ir skiriame toliau krašto apsaugai, dabar reikia atsigręžti į sieną, nors aš ir būdamas įvairiuose pozicijuose, ne vien premjero, visą laiką įrodinėjau, kad negali skirti, sakykime, investavimas į krašto apsaugą, pamirštant pasienį, bet tiesiog tai buvo tada taip sprendžiama ir valstybės gynimos taryboje tai buvo sprendžiama, krašto apsauga pirmoje vietoje, iš krašto apsaugos lėšų negali būti skirta nei vieno euro valstybės sienos apsaugos tarnybai. Tai buvo ne visiškai išmintingas mano požiūris, bet tuo metu buvo toks prioritetas nustatytas. Na, dabar svarbu, kad mūsų balsas būtų girdimas ir jeigu reikėtų pagalbos Europoje, mes jos gautume ir sulauktume, o dėl to balso girdėjimo mes turime šiek tiek problemų. Ponė Skvernelė, jūsų vertinimu, kas yra teisus toje dramoje dėl Lietuvos atstovavimo Europos vadovų taryboje? Ne visi yra kažkiek tai teisus. Visų argumentai yra, aš tą poziciją nekartą išsakiau, galiu pakartoti. Tikrai manau, kad tai yra valstybės interesas surasti vėlgi susitarimą tarp valstybės prezidentų ir ministro pirmininko, kas turėtų važiuoti pagal darbo tvarkės klausimus ir kaip po to komunikuoti jau grįžus, kad tikrai būtų įvykių su kurie šitiems dviems pareigūnams, kad nenuvažiavus vienam kažkokia tai tema visiškai įkristi, nežinant konteksto anksčiau, bet tą galima surasti, tikrai čia nenorėčiau sakyti, kad yra balta ir juoda. Čia reikia, na, kaip keistai beskabėti tos pilkos zonos surasti, bet manau, kad didesnė žala yra tai, kad ką daro atskiriai mūsų politikai, užsienio politikos srityje, nesuprasdami visgi, kad tai nėra privatus asmenys, atstovauja valstybę, atstovauja instituciją ir iš tiesų manau, kad prezidentui daug yra rūpesčių važinėti po vizitais atskiras valstybės ir glaistyti atskirų mūsų politikų pasakytus, na, tokius keistai skambančius vertinimus, posakius ir visą kitą, kas vyksta tarptautinėje erdvėje. Tai yra didžiulė žala užsienio politikai ir šitas klausimas, matyt, dėl atstovavimo, jisai turėtų ir tikrai neša tam tikrą reputacinę žalą, tos diskusijos, jos per ilgos yra, reikia padėti tašką. Jeigu tu neturi sprendimą, tada tema uždarai ir sprendimas lieka toks, koks šiandien yra. Bet yra ir kiti klausimai, kaip minėjau, na, tie skandalai, su kuriais mūsų Seimo nariai, kurie paskutiniu metu susidūrė, konkrečiai komiteto pirmininkas, aš manau, kad tikrai daro didžiulę žalą užsienio politikai. O jūsų nevažiavimas, tai buvo natūraliai susiklostęs reikalas, ar visgi tai buvo susitarimas su ponia Grybauskaite? Na, tai buvo ir tam tikra tradicija, ir natūralu, kad prezidentei šiuo metu, tuo metu būsiai jau peržengusi antrą pusę savo antros kadencijos, pokyčiai tikrai būtų sudėtingi, nors jinai tikrai kalbėjo ir tarėsi, kada bus jau tas formatas grinai premjerinis pagal jos manimą, tai dar reikėtų jums važiuoti. Na, dėl įvairių priežasčių, matyt, neatsirado tokio formato. Bet iš tikrųjų pakeisti, matyt, geriausia yra, kada keičiasi tiek vyriausybė, tiek prezidentas ir grįžti
prie tų ištakų, kurios ir buvo kažkada tai, nes arba daugimis valstybių tą daro. Tai buvo daugiau tokios, matyti, politinės tradicijos pasiekmės, prieš tai buvę keli premjerai ir kelios vyriausybės taip elgėsi ir dabar vėl atidarinėti frontą, naują frontą, tik tai suformavus vyriausybę, na, buvo pakankamai sudėtinga ir manau, kad nereikalinga. Ar būtų buvusi šita drama, jeigu ne Šimonytė būtų tapusi premjerė? Nu, žiūrint, kas būtų formavę valdančią daugumą, jeigu būtų dešiniai suformavę valdančią daugumą, tai manau, ta drama būtų buvusi, tai priklausomai nuo asmenybių. Čia matyti ne asmenybių klausimas, nes dar kartą pabrėžiu, į Briuselį važiuoja ne Nausėda arba Šimonytė, važiuoja Lietuvos Respublikos vadovas arba Lietuvos Respublikos vyriausybės atstovas, kuris atstovauja valstybės politiką, ne savo. Bet valstybės, jinai yra suderinta, mandatuota, pozicijos nustatytos. Tai manau, kad būtų tas pats, nes dešiniųjų vyriausybė, jinai tą klausimą tikrai tokio pat aštrumu būtų kėlė. Ar būtų kėlusi kairioji vyriausybė arba centro kairės, aš manau, kad tikrai, man atrodo, kad mes būtume ieškoję sprendimo kompromiso kitokiu būdu, netokiu viešu, akivaizdžiu, kuris yra viešas ir Lietuvoje, ir už Lietuvos ribų. Dar šiek tiek kalbant apie prezidentus, Laisvės partijos pirmininkė Aušrinė Armonaitė sako, kad Lietuva dar niekada neturėjo liberalioms vertybėms atstovaujančio prezidento, dėl to ateinančiose rinkimuose jį teigia, jos partija pasiūlys tokį kandidatą. Pone Skvernelį, ar Lietuvos visuomeniai reikia liberaliai mąstančio prezidento? Visuomenė pasirinks tokį prezidentą, kuris geriausiai, arba tokį kandidatą, kuris geriausiai atstovaus tą daugumos žmonių nuomonę. Kalbant apie liberalių pažiūrių prezidentą, žiūrint vėlgi, kaip mes vertinsime, mes matome, matyt, Laisvės partija galbūt tikisi ir galbūt planuoja, kad Remigijus Šimašius galėtų būti kandidatu, bet liberalios pažiūros yra demonstruojamas visur ir visada, o ne tik tai pagal tai, kaip politiškai, konjunktūriškai yra naudinga. Tai mes šiandien turime renginį prie Seimo, kada susirinkę šimtai žmonių, bandant apeiti į susirinkimų įstatymą, arba kūrybiškai įtaikant dėl to, kad Vilniaus valdžia neišdavė leidimo piketui politiniam renginiui. Tai apie kokį čia liberalizmą kalbame. Tai jeigu tau yra politiniai oponentai, galbūt kaip įsivaizduoja Vilniaus savivaldybė, vadovas išeina į Vilniaus gatves, tai yra politinis festivalis, kaip jį vardina, ar kažkoks kitoks festivalis. Kada yra mitingai prieš buvusią, sakykime, vyriausybę ar Seimo daugumą, tai buvo politiniai mitingai. Tai aš nematau čia tikrai, matau tokį dirbtiną liberalumą ir manau, kad žmonės vertina visumą, ne tik tai lozungus, kad aš esu ten liberalus arba esu krikščionis demokratas, bet turinį. Mes ir Tėvynės sąjungoje matome, kad irgi lygiai Tėvynės sąjungoje krikščionis demokratai. Bet jų teikiamus sprendimus arba balsavimus kai kurios ir kai kurios pasisakymus vertybinės klausimais, ten tikrai sunku būtų pasakyti, kad ta partija yra konservatorių partija. O jūs, ponė Skvernelė, dar kartą sieksite aukščiausio šalies vadovo posto? Ne, tikrai aš nesieksiu aukščiausio šalies vadovo. Antrą kartą į tą pačią upę nereikia bristi, vieną kartą įvertinimas buvo visuomenės rinkėjų padarytas ir manau, kad čia daugiau bandyti nėra jokios prasmės. Ir jums to gana? Man to gana. Tiesiog aš vertinu tai, kaip žmonės vertino, šiuo atveju kalbant apie politiką. Mane kaip politiką, tai aš likau trečias tuose rinkimuose, tai manau, kad verta būtų pabandyti Ingridą Šimonytę. Jis tikrai turėjo tokias, na, geras pozicijas, antrą vietą konservatorių kandidatas, turbūt tikrai labai, manau, sėkmingas laimėjimas buvo. O aš manau, kad sakau, antrą kartą į tą pačią upę tikrai nėra reikalo jokio bristi ir yra kitų gyvenimo džiaugsmų, spalvų negu politika ir tas prezidento postas galbūt ir pabandžiau, galbūt jau nepabandęs, būčiau gailėsis, sakyčiau, va, buvo šansas, nebandžiau, bet pabandžiau, buvo žmonių verdiktas ir tą verdiktą aš gerbiu. Smagu. Pone Skvernelį, apibendrinant mūsų pokalbį, atsakykite, prašau, man į paskutinį klausimą. Iš viso mūsų pokalbio susidarė įvaizdis, kad jūs dar vis tiek jaučiate tą nuoskaudą už tos ketverius metus, kuomet buvote plakamas už darbus, kuriuos darėte ir už darbus, kuriuos nedarėte. Ar man teisingai susidarė įspūdis? Tikrai nejaučiu šiokio nei pykčio, nei kažkokių tai neigiamų emocijų. Nuoskaudos likę yra, nes, na, toks turbūt žmogiškas dalykas. Pažiūrėkite, mūsų vyriausybė tikrai dirbo kitom sąlygom, kada kiekvieną eurą surasti buvo sunku. Mes kėlėm atlyginimus viešajam sektoriui. Na, kaip pavyzdys, ten aukštųjų mokyklų dėstytojai daugiau negu, man atrodo, 50% pakilo.
bet vis tiek buvo protestai, mitingai, paskutinis skambutis, vienas politikas, rektorius, atsimenat, rašė diplomus Kudirkos aikštėje, dabar jisai Seimo narys yra. Dabar tylu, ramu, niekam nieko nereikia. Nereikia nei gaisrininkam padangų deginti, nei mokytojam per langus laipioti, nei dėstytojam prie vyriausybės diplomus išrašinėti. Tiesiog, nes dabar yra kitos politinės pakarepos valdžia yra. Bet tai, na, aš nesakau, kad tai yra nuoskauda. Tiesiog, na, tokia ironiška šypsena, mes su kolegom irgi padiskutuojame. Žiūrėkit, kaip tai blogai prie mūsų buvo. O dabar yra viskas gerai ir viskas puiku yra. Tai nieko nepadarysi, tai yra, vėlgi sakau, tai yra tik tai politika. Mes visi esame žmonės ir turim savo politinės simpatijas, antipatijas. Tai tie žmonės, kurie turėjo kitokias tuo metu simpatijas, dabar jie tiksliai nuėjo į užnugarį, tylu, tyliai suglaudė ausis, tyliai, viskas jiems yra gerai. Bet sakau, tai nieko asmeniško, tai yra politika, jinai kartais būna skaudinė, dėkinga, nes tikrai 4 metus teko aukoti labai daug ir daug asmeniškai patyriau. Ir dabar dar patiriu tų liukučių visokiausių, bet, na, nieko nepadarysi. Tai toks yra gyvenimas. Palaukit, dar kadencija neįpusėjo, dar visko bus. Ačiū Jums už pokalbį ir dėkui už tą skirtą pusvalandį portalui 15 minučių. Opozicijos lyderis Saulius Skvernelis šiandieną viešėjo laidoje. Ačiū visiems žiūrėjusiems, likite kartu su mūsų portalu.